pirmiausia, pirmame kelnyje, bet 0-0 kol kas, Šešplaukės. Į vartus, Deividas Šešplaukės. Ir kartais gerai, kai nepaklausai atsarginių žaidėjų solelio, nes ten buvo patarimų kelt, bet Deividas Šešplaukis nusprendė smūgiuoti ir tas jo sprendimas pasiteisino. Pirmo kelnio pabaigoje Deividas Šešplaukis, žiūrim epizodo pakartojimą, beje, sakyčiau, aikštės vieta, kuri yra sėkminga Kauno Žalgiriui, prisiminkime. Mikuckis numeta kamuolį, Pilibaitis. Ir Linas Pilibaitis pažangliruoja baudos aikštelėje ir tokį netikėtą ir originalų sprendimą priima. Smūgis galva, parašiutas į Panevėžio vartus, rezultatas tampa 2-0. Žiūrim dar epizodą, Pilibaitis. Čia kažkas iš futbolo.